Nu. Sveikas, Valdai. Sveikas, gyvas. Sveiki visi, kas žiūrite, ačiū, kad remet, neramus laikai. Bet istorija irgi yra neramus dalykas, kurį pravartu žinot. Ypač dabar, kai Ukrainoje panašu, kad iš pozicinio karo ukrainiečiai tikėkimis pereis į manevrinį karą. Aš turiu minėti takos vilkstinės. Partizaninis karas irgi yra manevrinis, tiesa. Bet šiandien tema yra manevrinis karas, kai tai daro didžiosios kariuomenės. Nu taip. Nu tai ką, manevrinis karas yra toksai daiktas, kur vykdomas manevras. Tai yra kariuomenės judėjimas. Nes paprastai, reiškia, yra, na, kas yra karas. Tai yra senavės samprata. Tai yra arba ugnies, arba manevras. Reiškia, būdų dalykai, kombinacija šitą. Mm. Tai mes praeitą kartą kalbėjome pozicinį karą, kada tos puolamosios priemonės yra silpnesnės negu ginamosios ir natūraliai visi sulenda po žemę. Nu, arba kažkaip tai, reiškia, surandomi vaistai šitom problemom ir tada karas įgauna visai kitokį pobūdį. Mm-hmm. Kažkaip žmonės laiką galvoja, kad čia technika viską lemia. Bet iš tikrųjų, žinoma, technika lemia, bet ne vien. Pasirodo, lemia mintis, reiškia, mintis, idėja karyboje, kurią arba tu įgyvendini, arba tu jos neįgyvendini ir jinai nesivysto. Tai va, tai reikia pasakyti, kad šiaip iš principo pirmo pasaulinio karo pradžioje buvo manoma, kad karas bus manevrinis. Mhm. Buvo manoma, kad tos visos fortifikacinės priemonės, jos ten nelabai ten ką suveiks, reiškiasi, ir svarbiausia yra polimas, nu, arba ten kažkokia tai manevrinė gynyba, taip jie žmonės įsivaizdavo. Todėl didžiulis vaidmuo buvo skiriamas kavalerijai. Nes kavalerija, jinai yra ta manevrinė kariuomenės dalis, ir jos ten daug kas turėjo, ir vokiečiai, ir rusai, ir visi kiti. Ir pasirodė, kad tik tai rytų fronte. Kavalerija gerai pasirodė rytų fronte. Ir ypatingai gerai pasirodė tose kovose, kurios vyko jau karui pasibaigus. Tai va, Lenkų bolševikų karas. Brusilovo prorivas nebūtų į tą Nu, kad ne, ten Brusilovo tam prorive arba prasiveržime, ten reiškia kavalerija gal tokio didelio vaidmės nesuvaidino. Okay. Bet ten tiesiog jeigu pusiausia buvo tokia labai trapi ir kokybinės kariuomenių charakteristikos. Mhm. Galų galia rusai ten sukaupė labai didelės pajėgas. Ir ta vieta, kurioje vyko, ten santykinai buvo galima tą dalyką padaryti. O reiškia, o šiaip paėmus vat, toks jau bolševikų Lenkų karas, labai manevrinis, 20 metų, visai vykęs šalia Lietuvos ir Lietuvoje jisai vyko. Tai ten pasirodė, reiškia, kad jeigu staigiai yra puolama iš sparnų, neleidžiama priešui įsitvirtinti kažkokiose pozicijose, nu, tai tada tas varimas vyksta tiesiog labai greitai. Ir jeigu ten, sakykime, pozicinio karo metu ten tos kelis kilometrus turi ten tūkstančių žmonių paguldyti, tai manevrinio karo metu tu ten gali per kelias ten dienas iš esmės paimti didžiulės pozicijas. Man įdomu, kaip lietuvių kalboje kariniai terminijoj, ar flankas, ar flangas, jie turi veiksmą žodinę formą, kaip anglų kalboje, flankinti. Ar būtinai reikia sakyti, imti iš flango? Nu, aš tai naudoju žodį flankuoti. Flankuoti. Bet tai žodis, aš nežinau, ar jisai čia labai lietuviškas. Lietuviškas, ramiai. Mažiausiai kreipkim dėmesio, ką sakote bepročiai. Kas jaukingiausia yra tai, kad yra iš kažkur mitas, kad lietuvių kalba yra veiksmažodinė kalba. Kaip tik anglų kalba yra veiksmažodinė kalba, kur tu matai, kad ten yra ir daiktavardis, ir veiksmažodis, tas pats žodis. Flankuoti, puikiai. Nu jo, nes kartais tas sparnas jisai yra visiškai atitinka žodį flankas, o kartais ne visiškai ypatingai, pavyzdžiui, fortifikacijai. Mhm. Flankuojant į ugnis. Nu ir kaip čia tas sparninė ugnis? Iš šoninė. Nu, šoninė, bet... Nu, tai flankuojant ir viskas. Jo, bet kartais... Taip, bet kas techniškai tai yra? Kai iš šono šaudo? Jo, kada ir iš laipsnio kamputo šaudo iš šonus. Mhm. Tai va, bet grįžkime gal prie to manevro. Tai čia esminis tas manevrinio karo toksai gal idealus variantas yra blitzkrygas. Mhm. Tai apie tą blitzkrygą visi tarsi viską žino. Bet iš tikrųjų tai nelabai manau, kad žino, kas čia nulėmė to karo manevrinį pobūdį. Tai gal reikėtų pradėti nuo to, kad atsiranda toksai esminis reiškinys kaip kariuomenės motorizacija ir mechanizacija. Tai jau pirmo pasaulinio karo metu iš tikrųjų buvo pastebėto, ypatingai po jo, kad esminis pasikeitimas karo vedime yra vidaus degimo variklio masinis panaudojimas. Mhm. Ką tai reiškia? Jeigu pirmo pasaulinio karo metu kariuomenės judėjimo greitis pėstininkų yra 5 km per valandą ir mažiau,
Tai jeigu, sakykime, naudojami sunkvežimiai, kurie važiuoja 400 km per valandą greičiu, o tokiu greičiu galima žvyrkeliu važiuoti, čia nieko ypatingo, nesvarbu, ten labai tie keliai, tai 8 kart greičiau. Ir tie, kas išmanė kariuomenės logistiką, tai jie suprato, kad reiškia, tai iš principo keičia situaciją. Nes jeigu tu gali judėti 8 kartus greičiau, tada iš esmės tu gali kitaip kariauti. Bet tam reikia tam tikrų sąlygų. Tai pirmiausia, turi būti tas kraštas, kuriame tokiu greičiu galima važiuoti. Tai turi būti keliai, tiltai arba galimybė juos greit pastatyti. Antras dalykas, tai reikia, kad visi sėdėtų automobilis. Nes jeigu ten, sakykime, tik vadas sėdi ant motociklo, tai vis tiek jie juda 4,5 km per valandą. Ne, ne, ir lauko virtuvės juda tokiu greičiu. Maksimalus vilkstinės ar maršo greitis yra toks, koks greitis yra lėčiausio to maršo ar vilkstinės subjekto. Taip. Elementą. Nu, va, o kada atsirado, reiškia, jau vikšrinės transporto priemonės, tai jų praeinamumas yra nužymiai didesnis. Ir, sakykime, jau po pirmo pasaulinio karo, tie žmonės, kurie matė pirmo pasaulinio karo tankus, jau jie sakė, kad čia yra revoliucinis, iš esmės, dalykas, tik tai jie turi turėti tam tikras savybės. Tie tankų daliniai, šarvuočių daliniai, jie visi turi turėti galimybę judėti vienu metu ir neužtenka vien tankų, bet reikia ir aprūpinimo elementų. Iškia, turi būti savaigė, artilerija, turi būti inžinieriai, kurie važiuoja kokiam tai mašinom, kurios turi tokį greitį. Tai turi būti pantonieriai, kurie gali pastatyti tiltą, išminuotojai, kurie gali išminuoti, tai yra pėstininkai, kurie palaiko tankus. Iškia, visa ta kombinacija turi būti sudėliota ir jie visi turi važiuoti vienu metu, tada galima daryti nerealius dalykus. Tai kasgi tie nerealūs dalykai? Jeigu mes pasižiūrėtume į kovinį dalinį, kuris yra įsiskleidęs pirmo pasaulinio karo fronte, tai tie sėdintys kareiviai tiek yra stiprus, kiek iš užnugario gauna palaikymą. Ginkluotė, informacija, nu, kažkas ten į pagalbą pas tave ateis, tave pakeis kažkas. Tai va, jeigu šitą nutrauki, tai jie yra bejėgiai, beprasmiška. Reiškia, yra silpnoji vieta. Tai Guderiano, o iš esmės jisai paėmė savo koncepciją iš anglų teoretikų, kurie jau turėjo to pirmo pasaulinio karo patirtį. Tai jisai ir sako, kad reiškia, kur yra tos pozicinės sistemos, reiškia, minusas. Kad jeigu tankam pavyktų pralaužti pasirinktoje vietoje šitą frontą, jie turi greitį, jie gali tada eiti gilyn ir atkirsti visus komunikacijos kelius. Bet tam jie turi labai greitai judėti, labai greitai tą padaryti. Čia yra greitis esmė. Nes jeigu jie laukia pėstininkų, kurie eina iš paskos su artilerija, tai koks greitis 4,5 km per valandą. Ir dar lėčiau, reiškia, nes jeigu ten kažkokios balos, ar taip turim, dar lėčiau viskas. Tai, reiškia, psichologiškai tas, kas planuoja blitzkrygo tokią koncepciją, jisai turi susitaikyti su tą mintim, kad tie šarvuoti daliniai važiuos be palaikymo tų visų pėstininkų. A tai nėra taip lengva. Todėl, kad kada tu be jų kažkur ten giliai įvažiuoji, tau gali pasibaigti kuras. Tau gali iš vis net ten nuvažiuoti. Sutikti kliūtis, kurių tu nesitikėjai. Nu, kitaip sakant, tu ten gali patekti kažkur, tai tada priešo kariuomenė tave apsupa ir sunaikina. Nes nieks tau nepadės. Kažkiek laiko tu turi važiuoti, va tokiam, čia psichologiškai labai sunku. O ypatingai sunku tose kariuomenėse, kuriuose vadai gali būti patraukti baudžiamojo atsakomybė. Va, psichologinis dalykas. Biurokratinė sistema niekada neleis taip kariauti, nes tai yra nesaugu. Gali nepasisekti, gali kažkas atsitikti. Ir tada tas, kas priėmė tokį sprendimą, yra kvailys. Nes jis neužtikrino flango apsaugos ir taip toliau, nepasirūpino savo dalinių saugumų. Ir šitas dalykas ir stabdė tokios koncepcijos įsigyvendinimą tarpukarėje kitose valstybėse, išskyrus Sovietų Sąjungą ir Vokietiją. Vokiečiai, nors idėjos kilo iš esmės anglų prancūzų galvose, iš esmės ten yra jų tos pirmosios knygos, tarp kitko iš prancūzų, tai va Šalis de Golis yra tas, kuris propagavo šitą dalyką, ir knygos buvo rašomas, reiškia. Tai vis tik tai Hansas Guderianas šitą konceptą įveda Vokietijos kariuomenei, dar neturėdamas pačių tankų iš esmės, bet jis buvo logistikos karininkas, jis suprato šitos dalykus.
Na ir Sovietų sąjunga. Tačiau Sovietų sąjungos, reiškia, silpnoji vieta buvo, kodėl, sakykime, jiem nepavyko to koncepto įgyvendinti, sakykime, ten kokiais ten 35 metais, nors mūšiuose prie Chalkingolo upės jie iš esmės tą padarė. Jie sugebėjo taip apsukti Japonus. Tai, kad jie neįspręsdavo, neįgyvendindavo to koncepto, jie neturėjo tokio personalo, ypatingai vidutinio ir to, sakykime, na, pameistrių lygio, kuris galėtų išspręsti iki galo šitą problemą. Mhm. Nes kur yra problema? Valdymo problema. Jeigu, sakykime, ten kokiam tai fronte pirmo pasaulyne, tai ten prie telefono sėdi vadas, ten vienoks ar kitoks, jisai priima sprendimą. Jis praktiškai visą laiką turi ryšį. Nu, tai kaip su to tanku ten susišnekėm. Kas gali nuspręsti, kokiu ten padėtyje atsidūrė, žiūrėdamas į žemėlapį, bet nematydamas realios situacijos. Reiškia, iš esmės, tankų šito šarvuotojo, to padalinio vadovas turi sėdėti kartu ir vadovauti kaip kavaleristas. Va. Ir ne vėliavėlėm. Nes vėliavėlės nelabai matosi, tankai iš vis labai prastai mato viską. Tai reiškia, pasiklys galite, bet kas, reiškia, turi būti vidui valdymo priemonė, tai yra racija. Realiai jisai turi valdyti trumposiam bangom, nedidelio atstumų savo tai junginį, kad jis galėtų priimti sprendimą čia ir dabar, nes neaišku, ką jis sutiks pakely. Mhm. Jis gali nuspėti maždaug, kas ten yra, bet kaip realiai, nieks nežino. O karo metu, tai to labiau nežinai, kas ten yra. Jeigu prasiveržimo gylis, pavyzdžiui, 30-40 km, nu tai ką tu ten žinai? Va, dabar va, 72 km nuo Baltarusijos iki Kijevo ir ten viskas vyksta, va, tuose 72 km ten truputį supa. Tai va čia yra tokie dalykai ir kada vokiečiai šitą koncepciją ištobulina ir gyvendina ir ne iš karto. Tarp kitko bandomieji blitzkrygo variantai buvo išnaudoti, pavyzdžiui, Austrijos Sanšliuse. Mhm. Nu, sako, kaip čia, tai karo nebuvo. Karo nebuvo, važiavo su gėlėjom vamžiuose. Bet važiavo ir pasirodo neveža ir varikliai nelaiko ir transmisijos ir ten komunikacijos problemos ir pasiklydo, visko ten jiems atsitiko. Bet jie tada tobulino tą reikalą, tobulino, reiškia ir taip po truputį jau Lenkijos karo metu galima sakyti, kad konceptualiai jie buvo jau pasiruošę ir iš principo įgyvendino sumanimą. Kaip tai atrodo realiai? Reiškia, Lenkijos tos armijos, kurios saugojo, na, iš esmės iš visų pusių, kadangi Čekoslovakija buvo žinta vokiečių, čia daryt prusėjimų, tai iš bet kur gali pulti. Lenkija apginti buvo be galo sudėtinga. Tai jie tada ir sukoncentravo savo smūgius į tarpus tarptų armijų, tai yra nepuolė į kaktą Lenkam, bet tarpuose tarp armijų prasiveržė gilį, nukirpo komunikacijos liniją, sunaikino štabus, sunaikino logistikos priemonės, geležinkelio stotis ar kas ten buvo. Ir Lenkai nesuprato, kas jiems atsitiko. Tiesiog staiga priešas apie. Kada tu psichologiškai ruošiesi pirmam pasauliniam karui, kad ginsies čia fronte, vat iš čia jie ateis ir mes čia vaginsimės, ane. Tai sužinai, kad ten kažkur už nugaros pas tave važiuoja kažkoje tankai ir kad ten viskas vėliau. O sužinota yra ypatingai nemalonu. Ir tada tave apima bejėgiškumo jausmas. Yeah. Paskui ateina jau pėsninkai su artilerija, reiškia, vis tiek kažkasgi turi tą kraštą užimti, bet kada tau jau nukirptos komunikacijos, reiškia, jau tavo priešimasis, tai jisai ten lokaliai gali būti kažkokia miestelė ar ten prie kažkokio tilto, bet realiai, reiškia, tau jau koriaut labai sunku, nes už tavo nugaros yra priešas. Tai Lenkų pagrindinis pasipriešinimas, ten aišku, ten Vesterplatė, ten kitur, ten buvo tie pasipriešinimai, bet pagrindė buvo sostiniai. Vat miestas, ten, kur yra tas tvirtovių tokia sistema, reiškia, nuo Modlino iki Varšuvos,